Rugsėjo 13 dienos žinių laidoje kviečiame žiūrėti. Mokesčių inspekcijos dėmesio centre butus nuomojantys gyventojai. Šiaulių muziejininkų iniciatyva Lietuvos kultūros darbuotojai susivienijo bendrai akcijai. Šalies vadovams primenami jų pačių pažadai. Į Tytuvėnų vienuolyno ansamblį užsuko Europos paveldo dienos. Gerą vakarą. Žinių tarnyba kviečia susipažinti su dienos įvykiais. Prasidėjus rugsėjui ir į miestą atvykus studentams, susirasti ir įsinuomoti butą Šiauliuose gana nelengva užduotis. Tokia situacija ypatingai palanki nuomotojams, kurie pasiūlydami kambarį ar butą įsikurti, iš to papildomai gali ir užsidirbti. Pagal šalyje galiojančius įstatymus gaunantys papildomas pajamas turi mokėti mokesčius. Nors nuomotojai tokių galimybių turi, manoma, kad daugelis linkia nuslėpti papildomas pajamas. Nors skelbimų portalai mirga pranešimais apie nuomojamą būstą, tačiau tokia veikla teisėtai užsiimančių žmonių netiek ir daug. Nuomojant butą ar kambarį prieš keletą metų buvo privaloma turėti individualios veiklos pažymėjimą. Dabar situacija kiek paprastesnė. Legaliai vykdyti šią veiklą ir sąžiningai sumokėti mokesčius valstybei yra du keliai. Gyventojas, norėdamas nuomoti gyvenamąsias patalpas, turi dvi praktiškai galimybės. Sudarė sutartį su gyventoju metų gale deklaruoti gautas pajamas ir nuo jų sumokėti 15% pajamų mokestį. Kita galimybė gyventojui ir tik gyvenamajam būstui nuomoti yra galimybė taip vadinama verslo liudimą išsiimti. Tokiu atveju gyventojas metų pabaigoj, bet kokiu atveju turėtų pateikti pajamų deklaraciją, tik tai pajamų mokestis jau būtų iš anksto sumokėtas. Atskiros gyventojų kategorijos, kaip antai neįgalus asmenys, studentai, bedarbiai ir kiti, perkant verslo liudijimą gali pasinaudoti lengvatomis, kurių dydis vyruoja nuo 20% iki 90%. Ir nors skelbimų apie būtų nuoma apstu, šiais metais Šiaulių mieste yra išduota tik 64 leidimai gyvenamųjų patalpų nuomai. Galima tikėtis, kad kiti nuomotojai bus sąžiningi ir mokesčių sumokės metų pabaigoje. Nelinkusių atsiskaityti su valstybe laukia baudos. Mokesčių inspekcija domisi besiverčiančiais būsto nuoma, o vengiančius mokėti mokesčius padeda surasti ir kaimynai, ypač tada, kai nuomojama būsta atsikrausto gyventojai, kurie būna itin triukšmingi. Ypatingai paskutiniu metu tiesiog gyventojai darosi labiau pilietiškesni ir gauname tikrai labai daug pranešimų tiek apie kaimynus, tiek apie pažįstamus, tiek galbūt kažkokius iš asmenų, kuriems kelia nepatogumą vat, šalia esantis nuomininkai, kai šeimininkų nėra šalia. Iš tikrųjų, ir mes skatinam gyventojus, kad informuotų. Iki 2010 metų patalpų nuoma buvo laikoma individualia veikla, kuriai buvo reikalingas pažymėjimas. Tuomet pagal gautą pranešimą nuvykę patikrinti nelegaliai nuomą užsiimančio asmens, inspekcijos darbuotojai galėjo taikyti sankcijas. Tokiu atveju dabar gavę pranešimą apie galimą nuomą, inspekcijos darbuotojai tą gali registruoti tokius asmenis ir metų pabaigoje aiškintis, ar žmogus savo deklaracijoje nurodė ir pajamas iš nuomos. Neretai pasitaiko atveju, kai kambarys ar butas užleidžiamas gyventi susitarus, kad asmuo tik apmokės komunalinius patarnavimus. Tokiu atveju jokių mokesčių valstybei mokėti nereikia. Yra atvejų, mes tokių žinom ir fiksuojam, kai gyventojas, sakykime, negalėdamas išlaikyti būtų jį išnuomoja, tiksliau neįmanomos mokesčio, tačiau nuomininkas susimoka tik komunalinius patarnavimus. Tai vėlgi komunaliniai patarnavimai sumokėti už asmenį nėra laikomi jo pajamomis. Tai reiškia, kad gyventojas neprivalo mokėti jokių mokesčių, jeigu jis negauna nuomos mokesčio. Nors mokesčių inspekcija deda pastangas išsiaiškinti nelegalius nuomotojus, netmetama, kad susitarimų tarp nuomotojo ir nuomininko, kuomet slepiami mokesčiai, gali būti daug. Aušra Plonytė, Vytenis Mironas, Šiaulių televizijos žinios. Žinomi Europos politikai Šiauliuose diskutavo apie Lietuvos piliečių gyvenimą Europos šalyse, emigraciją ir sugrįžimą į Lietuvą. Pasak Europos parlamentaro akademiko Leonido Donskio, Lietuvos piliečiai turi galimybę reprezentuoti savo šalį, kur be gyventų. Šiaulių visuomenės susitikimą su žinomu politiku surengė Europos informacijos centras.
Šiauliuose vieši ir Juliaus Janonio gimnazijoje apsilankė Europos parlamento narys akademikas Leonidas Donskis ir Europos parlamento liberalų frakcijos pirmininko politinis patarėjas Renaldas Vaisbrodas. Politikai visuomenę sukvietė į diskusiją Lietuvis Europoje mažasis brolis ar lygiavertis partneris. Pasak akademiko Leonido Donskio, kiekvienos šalies gyvenime yra pokyčiai, jie nulemia ir šalies piliečių pasirinkimus. Lietuva neišimtis. Dabar jau turint emigracijos patirtį, galima kalbėti apie šio reiškinio visapusiškumą. Daug lietuvių studijuoja ir gyvena užsienyje. Ir viena vertus, mes truputėlį nerimaujame, todėl kad tarsi galbūt mažėja iniciatyvių, talentingų, šviesių jaunų žmonių gretos Lietuvoje. Kita vertus, jie save įtvirtina kitur ir jie yra Europoje, kaip ir mūsų antrosiuose namuose europietiškosiuose. Ar tai yra drama, ar tai yra naujos tikrovės faktas, su kurio teks taikytis ateityje, laikas parodys. Bet aišku, yra viena, lietuvių talentai versle, kultūroje, mene, akademiniam pasaulyje visada bus naudingi Lietuvai. Visada, ar tu esi čia, ar tu esi ten, jeigu tu esi kūrybingas žmogus, tavo sėkmė, tavo šaliai bus naudinga. Europos parlamento liberalų frakcijos pirmininko politinis patarėjas Renaldas Vaisbrodas, pats po 7 metų grįžęs į Lietuvą iš Briuselio, sako, kad Lietuva tai šalis, kur jauni žmonės dabar laukiami grįžtantys. Čia atsiveria naujos erdvės gyventojų savirealizacijai. Galimybės užsienyje ir Lietuvoje yra labai skirtingos ir mano galva žiūrint, pagyvenus 7 metus užsienyje, Lietuvoje yra galimybių daug daugiau. Daug daugiau dėl to, kad dar yra neatrasti tam tikri klodai ar verslo, ar politikos, ar pilietinės visuomenės veikloje, kur galime save realizuoti daug įdomiau, ko galbūt užsienyje nebeįmanoma, nes rinka yra tiesiog užimta. Visada šalis laimi, jeigu joje yra daugiau įsilavinusių talentingų žmonių. Jie suaktyvina visuomenės gyvenimą. Jų dėka žmonės, tarkim, politiniam gyvenime darosi reiklesni. Jų kriterijai, jų reikalavimai keliami politikams, tarkime, viešo gyvenimo dalyviams yra aukštesni. Dėl to aš manau, kad grįžti visada yra prasminga ir ypač talentingam žmogui, kuris savo kultūroje visada turi daugiau galimybių save įskleisti ir turi turtingesnę terpę negu svetur, kuris yra profesionalas, galbūt gerai apmokamas ir sėkmingas, bet užsienietis. Ir net ne visuomenės narys, tiesą sakant, o tiesiog emigrantas. Europos informacijos centro vadovė, organizavusi šį politikų ir visuomenės susitikimą, sako, kad tema apie lietuvių identitetą Europoje labai aktuali. Didžiulis susidomėjimas, kadangi asmenybės gerai žinomos, yra dalyvių ne tik iš Šiaulių miesto, bet iš rajono, net iš kitų apskričių, iš Telšių, yra iš Radviliškio, iš Pakruojo, iš karjeros centrų. Kodėl toks didelis susidomėjimas? Aš manau, labai daug lemia tematika ir asmenybės. Daug jaunimo dalyvavo diskusijoje, ko gero dėl to, kad šiuo laikmečiu jaunimo ateities pasirinkimas dažniausiai siejamas su išvykimu. Nebūtinai tai emigracija ilgam, jaunimas išvyksta ir mokytis. Silva Šimkevičienė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Šalies kultūros darbuotojai ir meno kūrėjai originaliai apeliuoja į šalies vadovų sąžinę. Muziejininkai inicijavo po visą Lietuvą pasklidusią akciją Neužmirštuolis. Po šalį keliauja atvirukas su pavaizduota neužmirštuolių puokšte ir aukščiausių šalies vadovų nekartą žarstytų pažadų pakelti kultūros darbuotojų atlyginimus citatomis. Tokiu laišku tikimasi atkreipti valdžios dėmesį į metų metus nesprendžiamas problemas ir priminti nepildomus pažadus. Toks iš pažiūros romantiškas atvirukas su melsvomis neužmirštuolėmis toli gražu ne šventinis sveikinimas, o subtiliai ironiška užuomina apie tai, kad duotus pažadus reikia vykdyti. Jis skirtas šalies vadovams. Laiško virtusio visuotinė akcija Neužmirštuolės autoriai susivienyje šalies kultūros darbuotojai ir meno kūrėjai. Kaip sako akciją inicijavusio Šiaulių Aušros muziejaus direktorius, šalies kultūros atstovai jau be neprarado viltį sulaukti didesnių atlyginimų, kuriuos ne vienerius metus vaizdinti. Kalbose pakelti žada aukščiausi šalies vadovai. Tad tiek laukiantiems pažadų įsipildymo, tiek primiršusiems savo pačių žodžius, nutarta juos priminti. Tai yra ir prezidentės metiniam pranešime pasakyta apie tinkamą kultūros finansavimą, yra pasakyta apie tai, kad reikia kelti atlyginimus ir numatyta buvo vyriausybės programoje ir mūsų ministro Šarūno Biručio pasisakymuose, kad tikrai atėjo laikas spręsti labai opų kardinalų klausimą, tai reiškia grįžti prie kultūros darbuotojų atlyginimų ir pradėjom tokią gražią akciją, primindami, surinkdami citatas ir tiesiog reiškia neužmirštuolio akcija tokia, kad tiesiog visiems valdžios žmonėms priminti, kad tie pažadai, kurie jų yra duoti, mes jų laukiam ir tikimės, kad jie
prisiminę juos įgyvendins. Raimundas Balza pasakoja, kad prie muziejininkų inicijuotos akcijos prisijungė ir šalies bibliotekininkai, kultūros centrų darbuotojai, kultūros savivaldos kolegijos atstovai, begalė meno kūrėjų. Todėl, kaip tikimasi, atvirukas su neužmirštuolėmis apkeliaus visą šalį. Aišku, apeliuojam ir į prezidentūrą, į Lietuvos Respublikos vyriausybės narius, Lietuvos Respublikos Seimo nariams. Aišku, nepamirštame ir regionų, tai yra ir merams, siūsime ir vicemerams. Ir aišku, visiems kultūros žmonėms ir visai besidominčiai kultūra visuomeniai, tiesiog kiek galima plačiau išplatinti šitą atviruką ir tiesiog priminti apie esančią situaciją ir apie jų duotus pažadus. Kaip sako Šiaulių Aušros muziejaus direktorius, Lietuvos muziejų asociacijos valdybos pirmininkas, toks kultūros atstovų priminimas apie save nėra tiesiog atrakcija. Tai mėginimai spręsti jau ne vienerius metus besitęsiančią aštrią problemą. Kaip sako Raimundas Balza, muziejininkai Lietuvoje jau daugelį metų dirba už minimalų atlyginimą. Panašiai ir bibliotekininkai, kultūros centrų darbuotojai ir daugelis kitų šios srities atstovų. O tai esą skurdina visą šalies kultūrą. Aš manau, kad tai yra netenkintina, nes realiai nekvalifikuota darbą dirbantis valytoja, darbininkas, mes juos gerbėm labai, bet ir jie gauna minimalią mėnesinę algą. Tai realiai skirtumas susidaro tik tai ten 100 kitas litų, kai tuo tarpu kultūros žmonės yra baigę universitetus, turi pakankamai, reiškia, gerą išsilavinimą. Jie sugeba, sakykime, gerai atlikti savo darbą ir kažkodėl tai yra taip nuvertinamas jų darbas. Tai aš manau, kad ta problema jau yra tokia, kad ir per krizę atlyginimai buvo mažinami. Dabar kalbama apie atstatymą valdininkų, atstatymą, sakykime, teisėsaugos institucijoms. Kažkaip pamiršta, kad kultūros žmonės taip pat nukentėjo ir per krizę ir jiems net neatstato tos situacijos, kuri buvo dar 2008 metais. Akcijos iniciatoriai, platinantys atviruką, sako, kol kas sulaukė tik pritariančių entuziastų ir žiniasklaidos atsako. Tie, kuriems atvirukas turėtų būti aktualiausias, kol kas tyli. Viktorija Grušaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Šį vakarą žiniose turime svečio rubriką ir joje kalbiname Šiaulių arenos generalinį direktorių Gintarą Radavičių. Gerą vakarą. Labas vakaras. Džiugu jūs čia matyti. Na ir arena pradeda naują sezoną. Kaip ir kiekvieną rudenį jūs pateikėte galybę staigmenų ir visus metus, tai pristatykite, koks sezonas šiauliečių laukia šį kartą. Labai malonu pristatyti jau 7 sezoną. Pradės Šiaulių arena, tai tikrai nestiks nei naujovių, nei apskritai renginių. Turbūt didžiausia naujovė, tai vis dėlto, kad pirmą kartą Lietuvoje ir būtent Šiaulių arenoje vyks žirgų konkūrų varžybos, kurios, manau, sukvies tikrai pasižiūrėti tiek žirgų sporto mėgėjus, tiek šiaip smalsuolius iš visos Lietuvos. Va ir tos varžybos turėtų tapti tradicinės, vykti kas metai, taigi šiaurės rytų regiono konkūrų varžybos. Ir aišku, pasiruošimas, tai galim turbūt prilyginti kaip Europos krepšinio čempionatui, kadangi ruoštis reikia jau dabar visą mėnesį tom varžybom ir priruošti kubus smėlę ten daugybę ir palapinės laukės statyti, žirgų išvedinėjimo, maniežus ir taip toliau. Tai iš tikrųjų toks, sakykim, sudėtingas pasiruošimas ir be galo patiem išbandymas, kaip mes tai padarysim, ar tai atlaikysim. Ir manau, kad tai bus tokia didžiausia naujovė. Aišku, kita naujiena šiais metais arenoje ta, kad mes 2 metus brandinom ir pagaliau šiais metais paleidom į gyvenimą idėją muzikinių vakarų mažoji mūsų koncertų salėje, kurioje dabar numatyta yra 14 gyvo garso koncertai su atlikėjais, kada žmonės galėtų sėdėdami prie staliukų, klausytis tikrai gyvai kokybiškos muzikos, bendrauti su atlikėjais, uždavinėti jiems klausimus, pasišokti ir taip toliau. Tai va tokie vakarai, mes juos padinom raudonais vakarais, galbūt dėl to, kad mums tas spalva raudona tokia šilta atrodo, tai tikimės, kad tie vakarai bus labai nuoširdus ir šilti. Ir šitie vakarai startuoja rugsėjo 26, pirmas jų koncertas su Česlovu Gabaliu ir grupė Pelenais. Tai iš tikrųjų laukiam, kviečiam visus pažiūrėti tą mūsų naujovę ir vertinti mūsų šitą sumanimą.
Va, o renginių tikrai netrūks, jau gausų renginių spalio mėnesį, kaip niekada, čia du dideli koncertai, tai ir Andrius Mamontovo ir grupės Foje 30 metų jubilėjinis koncertas ir Kirkorovo koncertas, lakvičio mėnesį Mikutavičiaus koncertas, o gruodžio mėnesį nesunku išvardinti, kadangi jų labai daug, aišku, gal toks norėtumėm pažymėti, kad vis dėlto 31 gruodžio mes turėsim didžiulį nuostabų renginį su grupė ABBA, kur, sakykim, tikrai šiauliečiam turbūt labai lengva bus apsispręsti, kur palidėti senuosius ir ką jam veikti, tai tikrai renginių mažiau nebus. Galbūt, aišku, nepaminėjau dar, kad vis dėlto tą 20 arenos atidarymo toks sezonas, kadangi tai startuosim tradiciškai su žmonų nešimo varžybom aplink areną. Ir jau šiemet užsiregistravo rekordinis dalyvių skaičius iš visos Lietuvos geografija siekia Marijampolė, Mažeikių, su Plungė atvažiuoja tie dalyviai, jau su visokiais ten reikalavimais ir taip toliau. Tai iš tikrųjų dabar 26 poros jau užsiregistravę, tai sakykim, tai to niekada nėra buvę, tai atrodo, kad tas mūsų sumanimas, jisai tikrai kiekvienais metais įgyja didesnį mastą ir kad jis tampa vis įdomus, tai manau šiais metais bus pats įdomiausias. Tai vėlgi toks va, smagu. Akivaizdu, kad iki naujųjų metų tiek muzikos mėgėjai, tiek kitų renginių tikrai turės ką pamatyti ir išgirsti Šiaulių arenoje. Na, o aišku, dar toli dabar atrodytų, bet vis dėl to, o kitais metais kas laukia? Taip, kitais metais taipogi jau reikiuojasi renginiai pagal datas ir galbūt du tokie išskirtiniai renginiai bus, tai žalies riedulio uždarų patalpų Europos čempionatai sausio paskutinį savaitgalį Lietuvos nacionalinė rinktinė žais Europos čempionate, kuris vyks Šiauliuose ir vasario paskutinį savaitgalį žais klubinių komandų čempionate Europos, žais Šiaulių Gintra Striekti universitetas, tai tokie išskirtiniai europinio lygio renginukai. Bet koncertai taip pat jau numatyti ir kovo 8-osios proga numatytas koncertas ir kovo mėnesį Džordanos Butkutės koncertinis turas per visą Lietuvą, kuris neaplenks ir Šiaulių ir Kastyčio Kerbedžio jubilėjinis koncertas ir eilė kitų ir balandžio mėnesį Raudonikio 80 metų jubilėjinis koncertas su Trimitu ir gegužės mėnesį šokių rusų grupės Todės pasirodymai, taip kad iš tikrųjų tų renginių nemažėja. Kaip aš minėjau, renginių skaičius išlieka toks pat, jeigu tik bus netidesnis, bet vis dėlto didžiausia viltis, kad į tuos renginius ateitų žmonės, nes gyvenimas rodo, kad renginių nemažėja, bet lankytojų mažėja, tai labai norėtųsi tikėti, kad sugebėsim viską padaryti, būtų įdomus, kad tikrai žmonės galėtų apsilankyti ir kad jų nesumažėtų, lauksim tik tais didėjančių žmonių srautų. Taigi džiugu, kad sėkmingai griaunate mitus, neva Šiauliuose nėra ką veikti. Belieka palinkėti jums anšlaginių salių ir sėkmingo sezono. Ačiū jums. Tęsiame žinias. Šiomis dienomis per Lietuvą keliaujantys Europos paveldo dienų renginiai neaplinkė ir Kelmės krašto. Šiemet renginiai skirti įvairių epochų kultūros paveldui, todėl kelmiškiai rinkosi į vieną gražiausių, kelis šimtmečius menančią krašto vietą Tytuvėnų vienuolyno ansamblį. Europos paveldo dienos kone prieš 30 metus užgimė Prancūzijoje. Vėliau renginiai sparčiai ėmė plisti po visą seną į žemyną, o prieš 14 metų atkeliavo ir į Lietuvą. Kelmiškiai Europos paveldo dienas minė jau 13 kartą. Tai iš tikrųjų dar viena šventė, dar vienas renginys, kuris liktai susistemina turimą paveldą ne tik tai mūsų rajone, ne tik tai Lietuvoje, bet visoje Europoje. Ir mes galime rasti daug geros informacijos, kur mums nuvažiuoti, kur mums nuvykti ir ką pamatyti. Garsus paveldo objektais Kelmės dvaru, Kražių bažnyčia, gausybė piliakalnių Kelmės kraštas šiemet Europos paveldo dienas pasitiko Tytuvėnų vienuolyno ansamblyje. Šių metų tema kelias epochas menantys paveldo objektai.
todėl net nekilo abejonių, kad renginys turi vykti Tytuvėnuose. Patys pirmieji bažnyčios statybos žingsniai buvo vėlyvosios gotikos stiliuje. Vienuolynas jau yra kaip renesanso epochos kūrinys, o vėliau, žinoma, pačioj bažnyčiai 18 amžiaus antroji pusėj jau altoriai įsivyrauja altoriuose ir visoji pošybai, žinoma, barokas. Tai vat, kaip barokinis ansamblis, interjeras bažnyčios yra, žinoma, labai gražus, išskirtinis. Europos paveldo dienose prisimintos svarbios datos – Žemaitijos krikšto 600 metų jubiliejus ir prieš 150 metų vykęs sukilimas, kuris apėmė visą Kelmės kraštą. Pradžia, ko gero, balandžio mėnesį, tai buvo apie Tytuvėnus, Zigmanto Citavičiaus būrys. Nu, jėgos buvo nelygios, maždaug trigubai didesnis rusų kariuomenės, sukilėliai pralaimėjo. Tačiau sukilimas apėmė ir kitas Kelmės vietovės. Sukilėlių buvo ir apie Kražius, ir apie Šaukinus, apie Kolainius, netgi po sukilimų uždarytas Kolainių vienuolynas už tai, kad rėmė sukilėlius. Represijų sulaukė ir Tytuvėnų vienuolynas, jis buvo uždarytas, jame sukaupta turtinga biblioteka išvežta. Šimtmečiai nekartą keitė Tytuvėnų vienuolyno ansamblio paveikslą, tačiau kas kart jam pavykdavo atgimti. Nesunaikino jo ir praėjusiais metais įvykęs gaisras. Norime tikrai skleisti žinę, kad Tytuvėnų vienuolynas ansamblis yra gyvas, laukia lankytojų, nes vis dar praėjus pusantrų metų po nelaimės, po gaisro, išties daug žmonių vis dar galvoja, kad čia ansamblis yra pilnai sudegęs ir jis yra nelankomas, tai yra netiesa. Mes laukiame labai lankytojų. Ankstesniais metais Europos paveldo dienose jau buvo aptarti dvarai, rūmai, istoriniai parkai ir sodai, technikos paveldas. Aleksandras Apoškinas, Vytenis Mironas, Šiaulių televizijos žinios. Tiek penktadienio žiniose. Netrukus dar sužinosite, kaip sekasi neabejotinai geriausia mūsų šalies tenisininkui Ričardui Berankiui, o dar po akimirkos išgirsite įsame savaitgalio orų prognozę. Na, o naują savaitę pradėti pakviesime su naujienomis iš miesto savivaldybės, akimirkomis iš tradicinės kleckų šventės ir kitomis šviežiausiomis žiniomis. Tad tikimės jūsų dėmesio ir pirmadienį. Gražaus savaitgalio! Liuksemburgė vykstančiame Challenger serijos teniso turnyre sėkmingai rungtyniauja pajėgiausias šalies tenisininkas Ričardas Berankis. Vienetų varžybose šiaulietis įveikė aštuntfinalį. Jame 7-6-6-1 nugalėjo 243 pasaulio raketę 21 vengrą Martoną Fučovičių. Mačas truko mažiau kaip valandą. 115 vietą pasaulio reitinge užimantis 23 Berankis atliko 8 neatremiamus padavimus, padarė vos vieną dvigubą klaidą. Varžovas suklydo net 7 kartus. Patekdamas į kitą ratą, Berankis susitikrino 17 ATP reitingo taškų ir beveik 2000 eurų. Ketvirtfinalyje Berankio varžovas bus 82 vietą pasaulio tenisininkų reitinge užimantis vokietis Tobiasas Kamke. Berankis žaidžia ir dvejetų turnyre. Pirmajame rete poroje su baltarusiu Sergejumi Betovu Berankis 6-3, 6-0 sutriuškino antrąją turnyro porą amerikietį Nikolasą Monro ir vokietis Simonas Tarlerį. Ketvirtfinalyje lietuvio poros laukia dvikova su vokiečiais Benjaminu Bekeriu ir vienetų varžybų priešininku Tobiasu Kamke. Jei neklausai sveiko proto, paklausyk protingesnio už save. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai. Savaitgaliu žadami permainingi orai, bus tai ūkanota ir apniukę, tai saulėta ir šilta. Tiesa, skėčių panašu neprireiks, lietaus artimiausioms dienoms nežadama. Šią naktį temperatūra svyruos nuo 12 iki 15 laipsnių šilumos, šeštadienį dieną sušils iki 17. Bus apsiniaukę, pro tankių debesų sluoksnį vargu ar praslys saulės spinduliai. Sekmadienio orai kur kas malonesni, naktį iki 15, dieną 18 laipsnių šilumos. Bus mažai debesuota, tad ir saulė palepins užtikti.
užtektinai. Prognozijas pirmadienio jau niūresnės. Termometro stulpelis laikysis ties 14 padala, tik gerokai popiet gali pakilti iki 17. Vėl bus apsiniaukę ir jau gali rudeniškai pakrapnoti.